Juozo Tumo Vaižganto paminklo Kaune ir paskaitysiu ištrauką iš jo kūrinio Dėdės ir Dėdienės. Bepiga, kad tai būtų buvę tėvelio ar motutės broliai ir jų žmonos. Apie juos būtų galima prirašyti labai gražių dalykų. Turėti daug dėdžių, žinoma, su dėdienėmis, nemažo garbės ir malonumų. Kokia tau garbė visame kaime, kai tavo kiemą ima sukti iš atlaidų grįždami vienas vežimas, antras, trečias. Kai tavo kemelėje pradeda nebepareiti kalamaškų ir pirkelių gerai apkaustytų kartais ir sulingiamis. Kai baltai aptiesti tavo stalą apsėda 10-12 asmenų ir visi tavo artimi. O tokiai dienai tu negaili 2 pūrų miežių ir apynio spurgo, negaili ir avinioko. Tavo džiaugsmas, kad pirkioje ūžia ir drauge malonu nusimanyti, kad kur tik pasisuksi visur pakeliui čia vieną, čia antrą dėdę rasi, drąsiai į jį užvažiuosi, drąsiai kalbėsis, nakvynės ir vaišių lauksi, nes jie bus tavo skolininkai, privalės tave atmylėti. Ir patiems dėdėms mielą savo broliavaikiais pasididžiuoti. Giminės, ką daugiau be pasakysi, bepiga, kad būtų tai buvę. Man tenka ir lietuvių tautos epopėją įvesti kitos rūšies dėdžių ir dėdienių. Liūdna, tai bus istorija ir pasakojama toli gražu ne prie apynio spurgo miežio grūdelio. Man teks kalbėti apie tėvo brolį, nevedusi ir apie savo tėvo brolienę našį. Šitokių tipų, manau, visai nebėra Lietuvoje. Kitokiamis ekonominėmis ir socialinėmis sąlygomis susidarius, nes dėdės ir dėdienės pavadinimai anuolaik reiškia visai ne giminės ar šeimos santyki, tik tai tam tikrą socialinį vienetą šeimoje.